Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu miške. Be meškerės, be nieko, be kuprinių, be hamakų ir taip toliau. Tai va, šiandien susirašiau filmuoti, nežinau, arba lapio, arba barsukų. Nežinau, kaip seksis. Atsivežiu savo gilių kostiumą. Pasistačiau dviratį. Stengiuosi kažkur labai garsiai nešukuti, nerėkuti. Visa šita esmė yra ta, kad įveini mišką, nufilmuoji, pagauni kadrą, pasidžiugiu emociją ir išeini nepastebėtas. Žinau, kaip būtum koks nors ta šita sakys morka. Ryšininkas ar dar kažkas tokio. Tai vat, esmė šiandien pagauti vieną kitą kadrą, galbūt su kiniu gyvūnu. Ir ką, pasidžiaugti gamta, būti gamtoje. Na ir aš manau, kad mano tas naujasis gilių kostiumas ką padės man užsimaskuoti šitose džiunglėse lietuviškose ir pavyks nufilmuoti kokią nors gyvūną. Tai va. Rengiamės naują kostiumą ir varom į stebėjimo vietą. Čia netoliese yra keletas urvų. Labai aktyviai jie yra naudojami. Tikiuosi, jų kažkas gero išdės ir pasirodys prieš kameras. Tokia bus maskuotė ir na, tiesiog paprastas pančios šiek tiek maskuojantis. Ką, varom ieškoti vietos, įsitaisysim ir sėdėsim iki kol sutems ir dar kokią valandą sutems. Tai vat, varom. Thank you.
nežinau tiksliai, bet man atrodo, kad čia yra gegūnė. Lietuviška, viena iš lietuviškų orchidėjų. Tikslios rūšės, žinokit, nepasakysiu, bet aš spėju, kad čia tikrai yra gegūnė. Štai tokie margi lapai. Toks gležnas stiebas. Nuostabi miško požmena. Tai nerealu. Ir šalia gyvūnų tako, kuriuo aš irgi vaikštu. Tai kažkas nerealaus. Nuostabu. Šitos gėlės gali išdėti vieną kartą į 17 tik metų. Na, nuo 6 iki 17. Įsivaizduojat, čia 17 metų, 17 metų gėlė laukia, kol pražys. Tai neįtikėtina. Pasižiūrėjau maždaug, iš kur gali ateiti žiūrės. Tai, vienu žodžiu, žvėrės visą laiką eina iš savo namų, tai yra iš olos. Ir tikriausiai eina į tos laukos, vat, kur mano nugaros temata prasideda. Tai vat, lauksiu tarp namų ir laukų, tarp maisto ir namų. Dabar po truputį vėl leisiuosi į apačią, į griovą, kur yra upė. Tai vat, užsimsim normalią vietą stebėjimo ir tada jau jokio garselio, jokio aiškinimo, nieko. Tyliai sėdėsim ir lauksim barsuko arba lapio. Bet čia visur tokie vat kalnai, kalnėliai. Va štai taip atrodo mano vieta, kurią aš išsirinkau gyvūnų stebėjimui. Matot, centre kadro, ten toks šlaitas ir smėlio belikė pripilta. Nežinau, kokių. Kai paskutinį kartą buvau čia, liktais buvo ten. Na, barsuko pėdsako. Dabar tiesiog stengsiuos kuo mažiau kalbėti į kamerą. Ir kuo daugiau filmuoti, jeigu kažką pamatyčiau.
matot visiškai jau sutemo. Nepavyko nufilmuoti, nežinau, ne lapinių visų, ne šunų, nei tų barsukų. Kažkodėl tas neišėjo. Na ką. Kaip sakoma, reikia vyniuoti meškerės ir, nu, tiesiog taip jau būna. Prasėdi kelias valandas, nežinau, prasidėjo kokios 4 gal. Ir nieko nesulaukiau. Tai va, nu ką, rūkas matau kylant vandens. Na, reikia patiliukais pakuotis ir varyti namo. Gal kitą kartą labiau pasiseks. Tai va, ačiū žiūrėjusiems ir susiksime kitame video. Iki.